Ir Jevgenijau, žodis tavo. Tema santykiai. Taip, labas draugai. Internetas kaip pas mane čia, viskas ok? Tikiuosi gerai. Taip, atrodo gerai viskas. Liuks. Taigi, taip, mes šiandien ir parašėm. Bus iš tikrųjų pabūkite iki galo, nu iki pabaigos, čia taip reikia lietuviškai kalbėti, iki pabaigos pabūkite, bus kažkokio ekstra pasiūlymų. Matau, dar jungiasi žmonės, kodėl vėlojat? Šiandien duosiu gerų instrumentų, kaip išsirinkti antrą pusę, kaip atpažinti antrą pusę, kaip išsirinkti žmogų į partnerius, kokius, duosiu kokius penkis, manau, penkis tokius testus, kurie padės jums atsirinkti. Nu ir, aišku, atsakysiu jūsų klausimus visus. Ir pabaigoj jums parašėm staigmeną, tai yra ypatingus pasiūlymus, ten turbo mokymus, kuriuose yra virš 100 temų. Santykių tema, virš 100 temų. Ir tiesiog, jūs ne, nu, raskite, dabar sėdit, nu ne dabar geriau po to, dabar geriau klausyti, ką aš pasakosiu, tai labai svarbu. Bet raskite kas nors, kas daro testinius mokymus, yra va, taip pat ir, kaip pavyzdžiui, aš 10 metų jau, ir vat, paruošia jums mokymus, kuriuose yra virš 100 temų, kurios visos gyvenimiškos ir svarbios. Jeigu rasit, parašykit mums apaštą, noriu pasimokinti iš tokio žmogaus. Tikrai nuoširdžiai norėčiau, kad būtų tokių dar daug. Bet, žinot, kas mano įvadas? Įvadas toks. Jūs, jeigu jums, nu, ne 16 metų, jūs tikėtina, nu, galite analizuoti dabar paskutinius 10 metų. Galite. Ir dabar pagalvokite, kiek kartų, galite man parašyti dabar, nu, skaičių, kaip jūs jaučiat, skaičių. Kiek buvo prieš 10, nu gerai, 10, nu 10 gal mažai, nu gerai, 10 ir daugiau, nu kaip toliau pasakyti, ne? Dabar aš duodu rimtą klausimą. A, Viktoras, Ilona, kasetėrį galite atsakyti. Aš jūs, tai žinau, kažkur dingo. Kiek 10 ir anksčiau buvo žinių, žinių, knygų, mokymų, testinių mokymų, YouTube'o, nu, aišku, nebuvo 10 ir daugiau metų, grupių, kalbėta kiek apie santykius, vyrus, moteris, kas yra tarp jų, vaikai ir taip toliau, taip toliau, kas dabar vyksta, dabar nu, yra tiesiog, nežinau, milijardai, ne, žmonių, tiemų, knygų, nu, jeigu viską taip sudėsiu. Parašykite, kaip manote, ant kiek vat šiandien, 22 metai, 2002 metai, koks šiandien mėnesis, lapkartis, ne, spalės, nesigaudau, kiek vat dabar kartų daugiau ir informacijos, kurie plūsta jūs apie santykius, kaip čia mylėti vyrą, kaip čia mylėti moterį, kas yra vyras, kas yra moteris, lygybė, partnerystė, kiek žmonių apie tai kalba, kiek yra socialinių visokių, nu, YouTube'as, Instagram'as, visur postai, testai, visokie mokymai, nu, tiesiog knygos. Kiek kartų? Kiek kartų? Tai esi jūs negrįžti, turbūt gali, Viktorai, mūsų pavesti. Dabar kamera, gražiai viskas atrodai. Taip, tai ką, žmonės, kad rašo mums... Ne, davai taip... Atsakyt, taip. 50, bet vienas parašė 50. Nu, aš taip, aš irgi taip. Tai aš manau, kad 100 kartų išaugo. Dabar klausimas. Ar laimingesni žmonės? Ar mažiau skiriasi? Kartais padaugėjo skirybų, depresijų, alkoholizmų. Psichologų. Nes, nu, problema sukuria pasiekmę. Psichologai yra pasiekmė, alkoholis yra pasiekmė, narkotikai pasiekmė, skirybos yra pasiekmė. Ne? Nu, parašykite, draugai, kiek. Kiek daugiau kartų dabar yra turinio informacijos ir viso kito apie santykius? Žiūrėk, ne? Kaip įdomiai, ne? Tiek turinio. Nu, mane patė tai stebino ir aš paskutinius kokius taip gavosi, nespecialiai, nes būna aš specialiai, nu, jūs, jeigu mane žiūrit, bent jau 5 metus supranta, kad aš specialiai įsikeliu savo kažkokius tikslus, kažką suvokti per metus ar taip toliau, bet būna taip, kad mane daužo tiesiog per galvą kažkokia tai informacija, užduotys, kad va taip, ir man šitą informaciją daužė per galvą, kodėl tiek turinio ir tiek nelaimingų žmonių, kodėl tiek turinio informacijos žinių ir žmonės nesugeba. Su kur santykiu. Aš mane tiesiog informacija, jinai daužia.
Ir aš pradėjau analizuoti. O kokia priežastis to? Nu, suprantat, ne, nežinau. Net nežinau, kas palyginti, nes čia žmonės, čia yra sunku palyginti, ne, nors žandu visą laiką palyginti. Ir aš pradėjau galvoti, ir paskui jūs 3 mėnesius aš galvoju apie tai. Nu, analizuodamas, žiūrėdamas, o nu, pas mane protas analitinis labai. Tai suprantat, kad kartais 10 kartų padaugėjo. Nu, aišku, galima būtų ištraukti statistiką kažkokią, tai ten turbūt būtų 100 kartų, bet okei. Okay. Ir aš pradėjau galvoti, gerai, o kur problema? Aš dabar labai rimtą dalyką paliečiu, nuo kurio priklauso jūsų, visų, vat jūsų piršto rodo taip negražiai. Jūsų gerovė, emocinė būsinė, finansinė būsinė, jūsų nu, tiesiog viskas, nes mes žmonės, akivaizdu, ne, kad mes žmogus žmogų, mes negalim būti vieni. Ir jeigu net aš vienas tipo laisvas, vis tiek aš turiu draugų, aš turiu šeimą ir taip toliau, ir esu jais laimingas arba ne. Tai yra tiesiog, taip yra. Ir aš pradėjau galvoti, okei, kodėl tą informaciją, gerai, aišku, aš galiu rasti daug tokių negatyvių dalykų, nu, tai žmonės uždirbinėja pinigus, pudrina kitiems smegenės, jiems taigi nesvarbu, kad jūs būtumės laimingi, sukurtumės, nu, koks skirtumas, kalba dažniausiai tai, ką jūs norite girdėti, moteris vieną nori girdėti, jiems sako, ne, vyra kita ir taip toliau. Bet tai nepadeda suprasti, kur problema iš tikrųjų, mane domina visada priežastis, nes jei sprendus, viskas, nieko nereikia daryti, įsisprendė viskas. Ir aš pradėjau galvoti, tai yra ieško sprendimo. Ir aš jį radau. Aišku, aš jau senai radęs jį, tai yra santykio BC, yra įrašyti mokymai, kur 100 temų, palaukit, pasakysiu, kiek ten valandų aš tiek tų mokymų. Tai, palaukit, kur? Ten yra virš 100 temų. 30 valandų mokymų 2 mėnesiai. Tai yra, aišku, padaryta, bet aš net turbūt nesuvokdamas tą sukūriau, nes mačiau didžiulį nutrūkumą metodikų. Tai mokymai yra universalus. Ką reiškia universalus? Jie yra bendriniai, jie nepritaikyti tik moterim. Žinote, labai pas mus mėgsta, žiūrėkit, didžiausias pinklės yra taip, vyriški mokymai, moteriški mokymai. Didžiausias pinklės. Taip, aišku, galima nu, kalbėti ir tiem, bet dažniausiai ten kalbama ne dėl bendrystės, ne dėl bendro, o tam, kad, nu, tie viena pusė pasijūstų gerai. Nu, nekalta, teisinga, protinga, graži ir taip toliau, o su kitais yra blogai. Tai, nu, tai, aišku, akivaizdu, įleikite Instagramą, pamatysite visokias gražias moteris, kurie fotografuojasi su gražiais rankinukais, deda gražias ten kažkas citatas, kuris nukreiptas į kažkokią tam tikrą auditoriją. Nu, arba vyrai ten, mačio ir taip toliau. Ir aš pradėjau galvoti, gerai, okei, kur yra atsakymai? Kur yra atsakymai? Kodėl prieš ten 30 metų nebuvo skrybų, nebuvo to, kas dabar yra? Kodėl? Aišku, mintė, aš ateidavo visi tie patys atsakymai, dabar lygybė, moteris ten negyvena po priespaudą, ar ten taip toliau. Okei, okay, aš iš karto užduoju klausimą, kam naudinga, kad aš taip galvočiau? Čia vienas iš metodų, kaip jūs galėtumėt gyventi savo gyvenimą, tai pakeisti jūsų gyvenimą. Pradėjau galvoti, nu, okei, okay, kam naudinga, nu, kas nori, kad aš taip galvočiau? Nu, man nenaudinga ir moteriai nenaudinga, nu, tiesiog niekam nenaudinga, kad aš taip galvočiau. Okei. Okay. Vyrai turi ten suprasti moteris ir turbūt ten švelnų supratingi, ten turi būti empatiški, bla, bla, bla. Okei, okay. Gerai, o kam nuo to naudinga? Žiūriu, kad irgi naudinga, tai prasme, nu, ilgalaikį perspektyvą, ne dabar. Ilgalaikį perspektyvą, kas tai padarys su to, kuris va toks bus, ką padarys su pasauliu, ką padarys su antra pusė, jeigu toks bus, ta žmogus arba va, taip jis elgsis. Žiūriu irgi nėra labai didelės tokios naudos ilgalaikį perspektyvą. Okei, okay. Galvo gerai, tai kur tas ieškoti atsakymas? Ir aišku, tai yra teko grįžti į prigimtį. Į prigimtį vyriškos ir moteriškos, nu, prigimtį. Ne laikai, ne civilizacijų, ten, ne kažkokia, tai ne detalėčio laikai, oloj. Į prigimtį, kokie mes esam. Suprantat, gamtoj, gamta neapgausi. Mes grįžtinai. Neapgausi. Ir jie suformuota taip viskas, kada kiekvienas individumas jaučiasi idealiai. Idealiai jaučiasi. Antilopė dėja bėga nuo leopardo, o ten, gepardo, ar ten, nežinau, kažko, bėga labai greitai. Ne? Jis jaučiasi, tai yra jos stichija, tai yra jos aplinka,
tai jos terpia, tai jinai laiminga, jinai palaiko formą, nu jinai tokia, pas ją tam tikrų dažnių plaka širdys. Jinai, vat, jeigu jinai nebėgs ir bus zoologijos sodė, žinot, ne, kad laukiniai gyvūnai, kurie gyvena zoologijos sodė, ne, ne savo natūralio aplinkoj, jie gyvena ten 3, 4, 5 kartus trumpiau. Ir šiaip trumpai gyvena, bet galvoju, okei, tada galvoju, gerai, a, nu, tai gali, kodėl tai nepritaikyti na žmogui? Kodėl? Nes kas? O fanautai atskrido ir mus ką, tai pritaikyti na kiekvienam gyvam organizmui. Kiekvienam žemėje gyvam organizmui. Taip, galima, galima imti adaptacinį periodą. Galima imti. Bet jį imti, kad jis 10, 20, 30 metų negalima. Tai yra tūkstančių mėnesių. Nu, tūkstančių metų. Plius mes, mes 200 metų atgal kas buvo, nežino. Realiai. Nu, realiai nežinom. Daug vėluojančių, ne? Labai gera tema. Susiregistravo. Kiek astijų susiregistravo? Ši tema. 65. Nu, ateis pusė. Deklausys iki pabaigos iš pusės pusė. Taigi, jeigu suprasti tai, kad adaptacinis periodas yra per ilgas mums suvokti, reiškia, mes visgi mažai keičiamės. Mūsų gyvenimą atkarpoja. Nu, praktiškai nesikeičia. Praktiškai. Galbūt ten šešta karta nuo mano gimimo atgal, ten mano proprosinėlį, galbūt, nu, okei. Bet aš kalbu dabar. Tėvai, aš, nu, ten seneliai, tėvai, aš ir vaikai. Okei. Nu, tai ten 100 metų. Nepasikeitė žmogus. Evoliucija, nu, įvyko technologinė, techninė, ne, pramoninė, jinai įvyko. Bet žmogus nepasikeitė. Okei, tada gilinimės toliau. O kokia prigimtis? Kas yra kas? Ir čia mes labai randam labai daug dalykų. Labai daug dalykų. Aš dabar tikrai nepapasakosiu. Aš padariau dabar tokį įvadą. Ne, įvadą. Ir norėsiu jums duoti keletą instrumentų, kaip identifikuoti, atpažinti savo žmogų. Nu, kaip surasti savo žmogų. Pažiūrėsim, kiek iš manęs išeis šitų dalykų, nes čia sakau, čia nėra mokymai. Mokymai yra, aš pasakau, virš 100 tiemų. 2 mėnesiai, 16 pamokų, ten yra kosmosas, kiek sudėta, įdirbio, gyvenimo patirties ir taip toliau. Labai, labai rekomenduoju investuoti į tai. O šiandien tiesiog aš norėsiu parodyti jums, kad įmanomas dalykas, kai jūs galite suprasti kitą žmogų ir aišku, prieš tai suprasdami save. Va, kas yra svarbiausia. Suprantu save, savo poreikius, koks aš esu, nebūtinai, kad aš esu, aš toks esu, aš idealus, ne, ne. Suprasti save, koks esi, trūkumai, privalumai ir nu, su to gyveni, keitiesi. Ir supranti kitą. Kodėl reikia pirmiausia suprasti save? Suprasti save reikia taip pamatyti, ant kiek mes nenorim keistis. Nu, iš esmės, mes todėl atitinkimai kitą suprasti žmogų irgi taip pat, be iliuzijų, kad jis irgi nepasikeis. Bet tai, tai neužtenka identifikuoti jį, atpažinti. Taigi, įvada supratot, supratote taip pat, kad žmogus nesikeičia greitai ir lengvai. Toliau, supratote, kad kas? Evoliucija, jinai ne tokia, kaip čia mes norėtume tikėti. Lygybė, partnerystė, visi gali viską, moteris irgi žmogus, nepykit, nu čia visokios yra transliuoja. Vyras ten irgi toks ir toks. Man patinka suvokti realybę. Daug žmonių, nu dauguma žmonių mėgsta gyventi fantazijos. Šitos fantazijos atėjo per paskutinius 10 metų ir įdėgė žmonėms į galvos. Tai yra fantazijos, nerealybė. Prieš 20 metų buvo realybė. Išgyventi, dirbti darbą, kur būti, gimdyti vaikus, buvo viskas realu. Ne? Nes prieš 20 metų, o dar prieš 30 metų, dabar jau 50 metų buvo karas, tai yra realybė, kuri vyko. Bet per paskutinius 10 metų iš gero gyvenimo žmonės prisikūrė savo fantazijų. Tai, aišku, pasinaudoja visokie, nu, nežinau, kaip čia, nežinau, kaip pavadinti, nu, žmonės, kurie nori užsidirbti iš kitų žmonių pinigus, ar, ar laikus, ar taip toliau, nu, ir, aišku, susiformavo tokia, vat, neadekvati visuomenė. O kad aš teisus, kad tai neadekvati, aš tik ką pasakiau.
psichologų skaičius, psichiatrų skaičius, antidepresantų ir depresuojančių žmonių, alkoholizmas, skyrybos ir nelaimingi žmonės, kurie gyvena vieni ir vienatviai, tai yra rezultatas. Niekas negali paneigti, kad taip yra. Nu, niekas negali pasakyti, dabar man ateikit į eterį pasakyti, ne. Dabar žmonės laimingesni, nuostabi šeimos, visi myli vienas kitą, supranta, ne, taip nėra. Taigi, todėl dabar taip, čia buvo įvadas, tada aš po to jums stengsiu duoti, nu, aš tikiuosi, 5 instrumentus, kaip identifikuoti į partnerius, partnerius tada gerai prasme, tai ir verslė, ir visur, bet ir antrą pusę rasti. Jeigu norėsite, užduosite klausimus patikslinant, ar skiriasi instrumentai, tarkim, moteriai atpažinti, jo, ir vyru atpažinti. O dabar galbūt yra kažkokių klausimų, Asti ir Viktorai kažkas iš jūsų, aš atsakysiu ir tada eisim prie. Nu, arba jūs, jums patiems gal kylo klausimas kažkam, kas eterį yra, užduot. Gerai, aš pažiūrėsiu čatą, kol jūs galvojat, prisiminkit keliat ranką, klausėt. Lonai pirmenybė, žinau, kad turi klausimų, kai visada. Taip, taip. Ne, nu dabar klausau įdėmiai. Galvoju, kas čia bus. Klausimas labai konkretus yra iš Dovilės. Santykių BC įrašytas prieš keletą metų. Per tiek laiko gal daugiau sužinojate, ar šis kursas bus atnaujimas? Žinokit, ne, aš aišku, visada mastau, ar reikia atnaujinti, ar reikia patobulinti. Tikrai permastu, nes kas metas sukūrė kažkas naujus mokymus, taip stengiuosi tai padaryti, tokia, šiais metais buvo sukurtas kaip uždirbti daugiau. Tiesiog super turbų mokymai šiuolaikiški. Bet Dovilė, man atrodo, jau paklausė, tai aš kuriu pamatinius dalykus. Nu, žinot, pamatiniai, nu, kaip sportas, ne, tarkim, nežinau, reikia mankštintis ir valgyti sveikai, o toliau jau ten niuansai. Tai aš tiesiog visada kuriu tai, kas sukuria pamatą, ant ko jūs galite konstruoti. Kodėl? Aš pasakysiu, kodėl. Nes nuo 8 milijardai žmonių ir jie nusaliginai unikalus. Tai nėra 8 milijardai skirtingų žmonių, psichotipų, ne. Sakykime, ten 10-20 skirtingų tokių asmenybės tipų. Bet visgi, nu, aš negaliu sukurti, nes gal ten bus, nežinau, 8 psichotipo, ten tipo žmogaus, ten bus 50, kas praeis mokymus, ne, kitų bus 10, kitų 3. Ir todėl aš, jeigu vienam įsikursiu idealiai, visiems kitiems netiks. Ir tai yra problema, kurti mokymus, kad jie, nu, sakykime, sukurtų tą pamatą ir išmokintų dirbti su savimi. Nes kas mane motyvuoja ir niekas mane nuo to ne, aš nu, tikrai manau, kad jau tiek laiko aš čia rinkui, tikrai mane nenuklys, neprivers iškristi iš kelio, aš niekada nepasiduosiu vat, kažkokiem tai pamaloninti kažką, pasakyti, kad nori girdėti, niekada. Mane domina žmogus, jo laimė, jo progresas, viskas. Ir todėl įmonės irgi taip pat. Ar ten kreipiasi, ar diskutuojam, irgi, o gali ten pamotyvuoti, o gali, kad jie daugiau padarytų pardavimų, jeigu tai nesueina su žmogaus laime, jo prigimti ir jo psichotipų ir asmenybė, kuri ten bus laiminga, man įdomu, aš nevesiu tokių mokymų. Todėl santykių BC ar visi kiti mokymai, nu, aišku, mes dabar šiandien kalbėsim apie santykių BC, pabūkit tai pabaigos, bus super pasiūlymas, pamatyti, kas tai per super mokymai, kur yra 100 virš tėmų, įsivaizduokit. Tai yra pamatinės vertybės, kaip reikia elgtis santykiuose, vyro moters motivacija, ten vaikų ūkdymas, nu, yra paliestos baziniai, jo, tokie dalykai, ant kurių stovi, nu, nežinau, čia pamatinės vertybės, galbūt taip galima pasakyti. Todėl, ne, kol kas aš jų nekeisiu, jeigu laikotės to, kas ten duota, viskas pas jūs bus gerai. Jeigu nesilaikysite, nu, bus skyrybos, akivaizdu. Tai va, todėl, nežinau, kas dar. Ačiū, Jevgenijau. Turime keletą komentarų iš vieno žmogaus. Žmogus, nu, šio laikiškas pasivadino Gigabyte. Kaip pasivadino? Gal toks vardas, čia nežinau. Gigabaitas? Gigabaitas, ar vyras, ar moteris. Sunku suprast. Gal nemoka persivadinti, parašykit savo vardą, aš pervadinsiu, bet aš norėjau, kad tu atsakytum žmogui klausimą, nes jis kelis kartus uždavė išplėsdamas. Ir va, klausimas kartojasi, jis yra toksai, tai koks gi tas testas, kuris, koks tas testas, kaip jis atrodo, kaip išsirinkti tinkamą partnerį.
žmogus matyti supranta, kad yra vienas testas, kurį tu duosi. Exactly. Ir tai žiūrėkite, aš turiu super testą, bet vienai dienai. Aš dabar mokinuosi gražinti žmogų tą, ką jis duota. Aš turiu super testą, bet vienai dienai. Viena diena bus pas jūs nuostabiai. Suprantat, tai yra, nu, suprantat, kaip nelogiškai skamba, ne? Duok man testą dabar, vat per minutę, o kad visam gyvenimui veikti, tai nerealu. Jūs negalit pamėgoti tiek, kad visam gyvenimui nemėgoti. Jūs negalit pavalgyti tiek, kad jo, pasportuoti taip sąlyje, kad daugiau nereikėtų vaikščiai. Jūs negalit taip pamylėti kažką ten, jo, kad niekada nereikėtų to daryti. Tai yra nerealu. Gyvenimas yra procesas. Procesas. Tai va čia reikia tokio testo, ne, sakykime, testo, tokio testo, kodėl aš kalbėjau apie tos mokymus kaip pamatinės vertybės, tai yra, aš taip gyvenu, o ne aš tą išmoku. Kam jums daugybos lentelė? Jūs išmokot ir ką? Tam, kad visą gyvenimą skaičiuot, nu, pinigus, dienas, bet ką. Visą gyvenimą tai naudot, o ne tam, kad turėti ir viskas. Tai va tas pats ir testas. Ir susidokit, kaip sudėtinga man maždaug numatyti, kad jums jisai tarnautų, tarkim, ten 10 metų, 20, 30, visą gyvenimą. Susidokit, kaip sudėtinga. Patarimus dabar mėtyti jums šiek kaip to šlapio skudurių veidą, tai labai lengva. Nu, citata, tai, mylėk, būk, priim, paleisk, ten kažką, tave neverti, nu, ir ką. Jeigu jūs taip naudosite tas citatas ir tas visas frazės bukas, nu, tai jūs, va, mes pasaulis yra dėl to, kad socialiniai medijai, nemokamai visi yra guru. Facebookas, TikTokas, Instagram, visi guru. Nes jie neprisima atsakomybės už tai, kad transliuoja. Jiem nesvarbu. Ir dėl to gyvenimas blogėja. Ne, tai aišku, dabar nereikia jų uždaryti ir taip toliau. Ne, nu, jeigu žmogus kvailas, jis kvailas, nu, kokia problema. Pilnagi kvalų žmonių, kurie, nu, tiki kažkom, nežinau, politikais, dar ko nors. Yra. Taigi, testai perėjusiu, jeigu yra, dar yra klausimuosiu. Aš dabar galvoju, suku, kokia svarbiausia ir ką jums duoti. Dar turime vieną, bet galime palikti pabaigai. Ne, davai, klausimą dabar, aš dar galvoju, žinau, kaip čia. Nesako, čiagi spontaniškai, čiagi aš nesirašiu, nėra pas mane tieksto. Gerai, klausimas būtų toksai, moteris klausė, ką manote apie santykius, kai vieną dieną myliu, o kitą nekenčiu? Ar gali taip pasikeisti požiūris į žmogų? Oi, tai aš kaip ne, o, galime to pradėti. Gerai, geras klausimas. Žiūrėkit. Faktas, kad negali žmogų šiandien mylėti rytoj ne. Bet jis taip elgėsi. Nu, kad atrodo, kad taip yra. Reikia pažiūrėti, o kokia jam iš to nauda? Kokia nauda? Nu, visur yra nauda. Nesamoninga galbūt, galbūt samoninga. Nebūtinai nauda yra finansinė, yra emocinė, energetinė, jinai yra manipuliatyvi. Ir pagalvokit, tai jeigu aš priverčiu visą laiką žmogų kitą, žiūrėkit, kaip įdomi, ne, giliai galima pakapstyti situaciją, aš nulatos stengiuosi žmogų kitą priversti, jaustis nesaugiu dėl to, kad aš manipuliuoju tom, kad galbūt aš jį toj paliksiu arba toj būsiu. Ką jaučia žmogus, kuris tai girdi, kuris tai klauso? Ką jis jaučia? Kartais yra paprasti labai atsakymai, bet mes bijome pažiūrėti, nu, tiesą į akis. Ką jis jaučiasi? Nu, jis jaučiasi, kad jis turi stengtis, kad jis nepakankamas, kad jis ten jo neįvertintas, ne, kad jisai kažkoks blogas, jo manipuliuoja, aišku, jis nesupranta. Ir jisai ką daro? Nu, jis bando pataikauti, bando prisiderinti, bando būti geras. Kas laimi? Nu, vat, kokia iš to nauda? Tam, kuris taip sako, kalba, kad šiandien myliu ir to ne. Ne? O kitas? Taip, nu, taip akivaizdu, kad vyksta manipuliacija, kad kitas žmogus, dabar žiūrėkit, nėra blogų. Čia galima labai ilgai kapstyti. Reiškia, ir tas žmogus, kuris taip elgiasi, gal bus negali apsispręs, gal iš tikrųjų išplūsta kažkai jausmai, prisiminimai, kažkai stranė, ir jis iš tikrųjų galvoja, nu blemba, viskas, būsiu su to žmogu. Nereikia galvoti, kad žmogus sėdi, taip, rytoj 12 valandą pradėsiu manipuliuoti. Ir gausiu tokią nuostabią būsiną dėl to, patikėkit, taip nevyksta. Tai yra tiesiog įdėkta, vaikystė, paauglystė, ne, nu įvairūs dalykai. Nu, įvairūs dalykai. Suprantat, dažniausia tai yra būdinga moterį.
Nes mama augino, dabar žiūrėkit, pirmas testas. Nu, jeigu jau pradėjom, ne? Pasakykit, iš kurias pusės norit, galiu ir 15 duoti. Yra testai iš moters pusės, yra iš vyriškos pusės. Nu, tarkim. Ne? Testas. Kurios moteris nereikia rinktis? Ta, kuri monitorina, monitoringas, ne? Monitoringas lietuviškai. Užsiima monitoringų kitų vyrų. Turite iš karto sveikti. Iš karto sveikti. Nu, suprantate. Vyrai taip nedaro. Nu, šiaip, dažniausiai taip nedaro. Nu, dažniausiai, kaip statistiškai nedaro. Ką reiškia monitorinimas? Nu, tarkim, jūsų moteris sako, o buvęs, o jis buvo toks, o pa šitą, o tas, o matys šitos vyras. Viso gero. Kodėl vaikystėje mama sakė, prisipuši, prisidažai ir eini, būni graži. Mokyklai. Ten, kaip ten būdavo vadinausi, pasiskaitą. Nu, nebalėjo ten kažkaip. Ir, reiškia, renkėsi, ir ten žiūri, kuri šitas. Viskas. Reiškia, nu, amžina bus atranka, amžinas monitoringas. Gerai, galim pamėtyti, ne? Su kokiu vyru nebūt, ne? Su vyru. Ir su kokia moterim nebūt. Va dabar pasakiau, su kokia moterim nebūt. Aš čia daug neduosiu, nes tai yra, nu, suprantate. Gerai, su kokiu vyru nebūt. Moterim įdomu, ne? Žiūrėkit, vyras ar moteris, tai nelytis. Tai yra susiformavusi asmenybė adekvačiai arba nelabai. Suprant. Nu, nėra idealių žmonių akivaizdu, bet yra labai labai traumuoti, labai labai blogai suformuotos asmenybės, kurios nu, gyvena žalojančiai save, nu ir iš kitus. Bet kad save, nu, o ką aš galiu padaryti su juo, tegul save žaloja, tegul taip gyvena. Nu, žinot, nu, serga žmogus, serga. Nu, aš tai prie ko. Ką aš turiu sikrės, kad jam būtų kas lengviau, ne? Aš sakau, nu, ten pas tave negerai, okei. Okay. Suprantat, ne? Įdomi, ne? Ir pravesim temba, jo, nu, okei, okay, čia paskui pakalbėsim. Suprantat, tai reiškia, ką, nu, suprantat, iš ko aš kalbu dabar, kai moteris, tai nesakai, o, moteris, jinai suformuota netinka. Nu, lotos monitoringą daryti. Vyras koks netinkamas, kokie baziniai, nu, sakykime, vyro poreikiai, kas? Tai yra dominavimo atsisakymas. Žiūrėkite, dabar vėl. Faktas, kad vyras suformavęs dominuojantis, arba ne. Jeigu nedominuojantis, nu, jis yra pagal vyrišką priimti traumuotas. Nu, yra blogai suformuotas. Bet aišku, jis tinkamas moterim, kurios suformuotas taip, kad jos nori dominuoti. Ir tada, nu, toks tokį randas. Bet jeigu aš kalbu dabar apie normalų moterišką priimti, vyrišką priimti, nu, ką mes sukurti idealiai, mes galim gyventi, jūs dirbti, jokių problemų. Aš nenoriu dabar leistis į tai, aš kalbu tai santykių, bet tai iki ten smulkmenų, nu, 100 tėmų, draugai, nu, pagalvokit. Dėkit, matot, norėtume įdėti čia temas, bet netelpa jos. 100 temų plus netelpa. Čia įdėti dabar 15-20, nu ką daryti su to. Tai tiesiog, likit, sakykit, aš noriu, nu, sakykit, noriu ABC, parašykite. Ir jums paskambinsim, atsiūsim visas temas. Parašykit, noriu ABC. Ir mes atsiūsim jums visas temas. Į Facebook, nežinau, kur nors. Tai suprantat, kaip yra? Tai yra pas moterį supratot, pas vyrą dominavimo atsisakymas. Tai yra vyriškumo praradimas. Moterims nerekomenduoju su tokiais būti. Nes jie jūsų neapgins, jie pasiteisins, jie nekovos, jie bus skudurai. Jums reikia skudurų? Ne, nu, sakau, yra kitos skudurų. Mano skudurėlė čia guli prie durų. Aš čia jau ir skudurų. Okei. Okay. Aš ne savo skonį kalbu. Aš ne savo skonį kalbu, ne? Aš čia neliesiu iš dabar šios temos, bet yra alfa vyras, alfa moteris. Ir moteris patikėkit, aš draskis akis, alfa. Yra moterų. Mes negalime dar apie šitą lygį. Čia yra labai svarbus kriterijus matavimo. Matavimo. Tu kad kažkaip galvoju kitaip, tai ką, aš irgi vat pastoviu už savęs. Bet čia visiškai kitoks. Jūs galvojat, ką, moteris, pavyzdžiui, alfa, ką, nesėdi namie ir mezga kojimis? Alfa, ne. Čia kalbu apie kitus dalykus. Okay. Ar pagavot? Eit toliau, dabar turiu čia apie moterį vėl pasakyti, ne kriterijų. Gerai. Kokį čia pasakyti? Ten buvo nebūt? A, su kokia būt? Ok. Vyrai renkaisi moteris, kur tu esi vienintelis. Pats geriausias. Kuri niekada nebejoja
tavimi sakysiu, su ko nebūti, su ko būti. Ne, bus gerai. Niekada nebijo. Tu suklydai, sako, varyk toliau. Tai yra absoliutus, totalus tikėjimas ir palaikymas. Nes jeigu tu abejoji, vyriška tokia energija. Vyriška tokia energija, ne? Dažiu moteris, nu tu negali apie moterį taip galvoti. Ne, varyk, kur varyk? Ir ta abejonė, tai yra nebejonė iš vyriškos pusės, ne? Pavyzdžiui, moteris, kad, nu, brangioji, nu. Aš tai apsaugosiu. Jo, čia netinka. Nelygu. Tai vat visiškas totalus tikėjimas, palaikymas, bet nestumimas. Ne gynyba jo. Ne nieko tokio palsieką aš sutvarkysiu. Ne. Visiškai ne. Suprantat, ne? Tai yra totalus tikėjimas, palaikymas, viskas šventai. Vot su tokiom reikia būti. Dabar su kokiu vyru reikia būti, ne? Spėjat pagauti. Astiu, visi, Ilona, Viktorai, prižiūrėkit mane, ne? Nes aš galiu tai prasinešti. Dar 20 minučių liko. Vyras. Okay. Su kokiu vyru reikėtų būti kokio rinktis, ne? Nu, nesakysiu, dominuojate. Ja? Lyderiai, ne. Čia toks kitas dalykas. Yra tokia pas vyrų savybė, kuri dabar jinai mūsų moteriškam pasaulyje ir kur vyrai, nu, dažniausiai skudurai, tai yra, tarp kitko, mane labai daug metų aš girdydavau tai. Tai yra, vyrai praranda savybę, kada jie tampa jautrus. Vyras neturi būti jautrus. Tu bėgi pas kaskui mamutą, per dylį gilėsite, ne, per kažką dar, susibraižai, nesakai, ai, įsipijo pirštą. Suprantat, tai yra nejautrumas problemom, toleravimas problemų. Toleravimas absoliutus, jam nesvarbu. Ir va ta frazė, vyrai irgi verkė, nu, dievi, manau, tai mes visi žmonės jaučiame emocijas, mes turim problemų, tai aišku, gali paliūdėti, bet suzokit vyras, kuris depresijai, 3 mėnesius, jūs nachir jums toks reikalingas vyras. Jis sako, vėliau, painu kažką padaryti, bent kažką padarysiu, nežinau, perdažysiu tvorą. Aš nesidėsiu ir neversiu, kaip mane čia nevertino, nemoko gerą atlyginimą, mane čia nesupranta. Nedaug dieve. Tik vyras, kuris, suprantat, ne? Jisai, ne tai, kad dominuoti, bet jisai toleruojantis visas problemas. Vyras vyriškas kada? Nu, moteris, žinot, ne? Kas yra vyriškas vyras? Toks nejautrus, jam viskas vienodai, jisai viską atlaiko, niekur nebijo. Va, tai savybės, už kurių reikia atkreipdėmėsi. Bet jeigu jis auklėtas, o dabar per 10 metų, atvis kitaip, jisai grubus, hamas, jo širštus, jūs turite mane suprasti, mane užjausti, ašgi čia taip, turite nejauti mano emocijos. Jūs gaunat bobišką vyrą. Tai yra bobo. Kažkai anekdota čia, ne anekdota, bet kažkai frazė buvo, sako. Mes susipykom, sako. Ne, tipo, nu, šneka moteris. Nu, čia toks irgi kažkoks pažvengti moteris. Alio, sako, kodėl tu mane skambinu, sako. Nu, sako, klausyk, nu, mes susipykom ir aš neskambinu, nes aš moteris. A kodėl tu ne mane skambinė, tu ką, irgi moteris? Nu, čia toks žaidimas, nesuprantat, irgi manipuliacija, nes vėl nes norim būti elgtis nedakvačiai, o tipa jau moteris tokia, bet, nu, suprantat. Jo, jokingai, bet, nu, taip yra. Vyras turi netoleruoti, jis neturi galvoti, oi, aš įsijydžiau, mane nesuprato, ne, jis sakys, alio, kur tu, kas yra, ja, davai, einam, kas, nekreipdėmės, varom. Suprantat, tai yra variklis. Nu, tai jeigu ta boba, nu, dar jūs boba, atsiprašau, nesuprantat, ne? Ir čia boba, nu, tai ką jūs, abi sėdėsit ir verksit, kaip sunku gyventi. Aš tave kaip suprantu. Žiūrėkite, dabar prieina prie tokio įdomos išvados, ne? Daviau 4, jau jums daviau testus, po 2 moteris, 2 vyrai, bet žiūrėkite, viduriukas koks. Jo? Tai, nu, tai reikia tada, kad supras viens kitą, reikia būti tokiais pačiais. Nu, taip ir yra pasaulyje. Arba nu, du vyrai, arba 2 moteris. Vaikiai supranta vienas kitą. Supranta, bet dėja, nu dėja, civilizacija yra tokia. Nu, dabar yra tokia. Ir kadangi jinai švelni, moteriška, joje galima išgyventi įvairiem žmonėm. Galima būti visiškai neadekvačių ir neišgyvenančių realiom sąlygom. Atšiauriom realiom sąlygom žmonės neišgyvens. Bet jie gali ten postinti kažką Instagram'e, TikTok'e, fotografuoti užpakalius, papūs, ar ten dar kažką, nežinojo, ir uždirbti pinigų. Nu, dabar tokia nauja realybė. Bet jinai veda į pražūtį ir mes jau matom.
Nu, nematom, santykių pražūtį, asmenybės pražūtį, nu, normalios atakaučios psichikos pražūtį, mes matom. Nu, jūs pasakykit, kad ne. Tai nuostabiai ateitys, kaip fotografuoju užpakalius ir ten papus ir uždirbam. Tai yra nuostabiai ateitys mūsų laukia. Nu, pasakykit man, kad ne, tu nusikalbė, tai yra nesąmonė, kad tu kalbė. Tai yra puikia ateitys. Kaip pat savo kiekvienas guru, nes jeigu kažkas pakritikavo ir pasakė, tu jį gali išblokuoti ir lieki teisius. Kaip manote, mes jau prarajojame. Mes jau kosmose. O tik prasidėjo. Aš šiaip realiai, žinokit, aš žiauriai noriu pamatyti, kas bus. Man labai įdomu. Nu, iš tikrųjų įdomu, kas bus. Pažiūrėjau, 10 metų, kai mes ateisim. Bet žiauriai sudėtinga išlikti adekvačiu. Jūs neįsivaizduojat žiauriai. Gal kažkas galvo, kad aš nestiprus, tau viskas galvosi. Labai sudėtingai išlikti šitam netakočiam pasauliu savimi. Jūs nesivaizduoja, draugai, visi mokymai, aliansiumas, nu kas nariai, parašykite, aš narys. Parašykite, nu man bus tikrai malonu. Labai sunku išlikti savimi. Labai. Net nesvarbu, koks esi. Mes nu, visi tokie, žinot, nu, džiaugiu, nėra nieko dėlaus. Yra visi čia tokie. Čia buvo, čia traumos, čia pavyko, čia nenusivyliau, čia visokių dalykų. Aš irgi laikau save ten, sakykime, nu, man nepatinka traumuotas, nu, suformuotas taip, kaip, nu, ne taip, kaip norėčiau, ne, būti suformuotas. Bet iš tikrųjų labai sudėtinga ne to išlygti, aš nekalbu apie ten save atradimą, kažkas talentas, ne, o net savimi, nu, tiesiog, va, to jau kuris ten, nežinau, kažkoks ten. Sudėtinga net išlygti, o kur apie kitars performatuoti save į kažkokį tai geresnį žmogų. Tai va, įdomu tikiuosi jums, ar ne? Aš čia Viktorą, Ilona. Nes aš kažkaip čia vienas kalbu. Darbas nuostabu. Čia mano, jo, mano, ne, nu jo, darbas, nu, galim sakyti darbas, gerai. Gerai, taip. Nu jo, laikau galbūt, jo. Gerai, tai žmonės rašo, aš manau, mes turime dar apie 10 minučių. Noriu, kad užduotumėt klausimus, jeigu iš to, ką pasakė Jevgenijus, jums iškilo kažkoks prieštaravimas, kažkur sureagavo, kažkas vienintis tiko, netiko. Jeigu tai jums rezonavo, parašykit, gali Jevgenijus išplėsti. Gal būna kartais kažko iki galo nesupratot, nepajutot, tai tiesiog drąsiai rašykit, užduoti klausimą. Visi savi žinokit, rašykit. Visi savi. Mes niekam nepasakosim, tai jūs rašykit drąsiai, čia viskas privatu. Tik Facebook'as ir YouTube'as matys, ten 1000 žmonių ir tiek. Visi savi. Svetimi neužėjai, žinokit, nebijokit. Klauskit atvirai. Aš nejaukauju. Nu, suprantat, kad nematys mūsų milijonas. Nes milijonų yra ne... visi savi tik matys. Klauskit. Taip, tai Jevgenijau atėjo dar papildymas į prieš tai buvusį klausimą, kur buvo klausimas apie tuos santykius, kad viena požiūris keičiasi ir tu vat kalbėjai apie manipuliaciją. Tai papildymas yra toksai ir verta tokiuose santykiuose likti, jeigu yra vaikai. Nu, žiūrėkit, tai aš irgi taip pat santykio base kalbu. Vaikai kaip kempinė sugeria aplinką. Tai, ką jūs kalbat jiems, tai veikia gal kokie, gal 10-15%. Ką kalbat? 80% veikia, ką jūs darot ir kaip jūs gyvenat. Ir įsivaizduokite, vaikai gali matyti tėvus, nu, du svetimus žmonės, kurie absoliučiai nesutarė, ir jau turbūt nemyli vienas kito, ir taip suprasti, kad tokie santykiai turi būti. Ir jie automatiškai neieškos laimingų, mylinčių santykių, o ieškos va tokių problematiškų. Ir jums užduot reikia savo klausimą, o kokie santykiai jūsų tėvų, kad jūs taip gyvenat? Ar ne tas pats buvo pas jos? Ir dabar pas jūs pasirinkimas. Gyvent dabar 100% suformuoti vaikam. Nu, nebent jie kaip bus augę, suras tokį kaip mane, arba bus tokį kaip aš, ir jie pse performatos. Bet tai yra be galo sudėtinga, užtrunka 10-15. Arba jūs įsiskirsit, susirasit kitus žmonės, arba nepamirškite, yra 100 milijonų yra jums tinkančių žmonių. Yra tikrai, kur va taip, yra tikrai. Bet kada? Kada jūs suvokit save ir suvokit kitą. Vat taip yra žmonių jums. 100%, nu suprantate, 100 milijonų žmonių yra. Negi jūs galvojate, nėra jums iš kartingo čia žmogus, bet sąlyga. Jeigu jūs kreivi tokie ateinat, nežinot, kas jūs. Ten irgi nematot, o matot tik fasadą, ne? Nu, fasadą, išorę.
O nemoka testuoti, ką aš mokinu santykių, bet sudėvi mano. Mes parašėm kažkokį super pasiūlymą, netikiuosi. Tai paskui, kaip aš baigsiu, pasakysi, draugai, nučiupkite. Suprantat, kai suvokit save, kokius esat, suvokit kitą, jūs surasit va taip. Ir bus viskas 100%. Suprantat? Dėka mokymų, jūs tai sutrumpysit kelią, jis bus trumpesnis negu jūsų gyvenimas. Nutrumpinti suprantat, gali būti gyvenimą neužtekat surasti. Todėl, grįžtų per klausimą, galit likti taip ir parodyti vaikams, koks yra šeimos modelis, santykių modelis ir jie atkartos jį. Nu, 99% tikimybė. Automato. Galit įsiskirti ir sukūpę, čia yra žmonės, kuris įsiskiria nesugebėjo sukurti, jis nepasikeitė, jie netobulėjo ir jie nesukūrė geresnių gražių santykių. Bet jūs galite sukurti gražius atskirai ir sakys, va, ten buvo blogai, o čia yra gerai. Va, to, ir jie automatiškai bus laimingi, nes matys, kad va, kokie santykiai. Pas jūs pasirinkimas. Visada yra pasirinkimas. Ačiū, Jevgenijau. Turime komentarą. Tiesiog, kad paprastai ir aiškiai išdėstyti, tiksliai taip ir yra. 100% kokius partnerius rinktis. Super, kad mes sutarėm. Hmm? Taip, sekantis klausimas. Ar pavydas kito žmogaus atžvilgių gali būti pasiteisinimas? Nu, aš elgiuosi taip, nes aš pavydžiu tavęs. Žiūrėkit. Aš laikau, žiūrėkit, pavydas, žalojantis yra ta asmenybė, kuri pavydė, negatyvė energija, greužia daug ir taip toliau. Bet, žiūrėkite, kas yra pavydas? Pavydas yra suvokimas, kad aš iš to žmogaus gaunu labai daug ir jeigu aš neteksiu, aš to nebegausiu. Todėl aš nenoriu jo prarasti, mes tai verdinam kaip pavydų. Kaip reikia gydytis nuo tokių dalykų? Nes tai yra, nu, tai yra kaip liga, nu, tu kentino to, ne? Kaip? Ugdyti savo vertę. Tai yra dirbti su savimi. Ugdyti savo vertę. Plius, jeigu kontekstas nenegatyvus, aš manau nuo širdžiai, kad aš būtinai turiu kiekvienas, nu, mes turim viens kitam pavydėti. Viens kito pavydėti. Nes kitaip, reiškis, nėra vertės. Jeigu aš turiu žmogų antrą pusę, nu, jeigu kalbame antrą, nesvarbu, darbuotojas, kolega, partneris, kuris man vis vien, tai ką aš darau su juo. Bet aš sakau, čia nu, adekvačius įvertinimas, ne, turi, čia daugiau man patinka, kai vertinu žmogų. Man jis reikalingas. Aš noriu rūpintis juo ir jis manim rūpinasi. Jis man svarbus. Suprantat, vietoj pavydo. O problema yra, kai žmogus vis vien. Su santykius, a, vis vien. A, mane paliko. O tai kaip tu? A, nieko, nu ką. A, tai kaip tu jautiesi? A, nu, normaliai. Nu, tai neadekvatu. Ne, nu, žiūrėkit, nu, darbas, darbe dirba žmogus, jie atleido. A, nu, okay. Tai tu nereikia atėti darbą. Ne, a, nu, okay. Tu galvo, velniu, ką tu ten darai? Tu nes, nu, tai yra, kaip? Supranta. Todėl reikia iškoti, kas mums svarbu. Kodėl, žiūrėkit. Jeigu mums nesvarbu, kiek reikia pastangų mums stengtis išlikti, nu, kartu. Ar darbe, ar santykiuose. Kiek pastangų. Man vis vien, aš tipa turiu būti. Ir kiek lengviau, kada mums svarbu, kada mes perginam, kada mums rūpi. A, kiek lengviau, tu automatu. Tai man rūpi, man nesunku, aš noriu. Nu, vat vaikai, kas vi turite vaikus? Kas jums nesunku, ten, kas jums ten? Nes jums rūpi, ir jūs automatu negalit kitaip. Įsivaizduokite, kad viskas, suraskite visur savo vaikų. Darbas, realizacija, gyvenimas, miestas, ten, žinau, darbuotojai, partneriai, antra pusė. Va, jūsų vaikai, kur jums... Todėl, suprantat, bet sakau, jūs supratot pirmą dalį, ne, pavydas, kai žmogus nesamoningas, kada žmogus nesupranta, kas tai yra, ką jis daro. Nu, aišku, jis kankinas. Jis kitada pradeda kitų manipuliuoti, jis pradeda jį, ką, žemė teikia savo lygio, tam, kad jo neprarasti. Neleidžia jam aukti. Nu, čia galiu labai, čia galiu visą lekciją, valandą prakalbėti apie tai, kas vyksta, jeigu mes pavydim ir mes norim žmogų išlaikyti šalia. Aišku, blogai tik tam, nu, kaip blogai. Abiem, aišku, blogai, bet kai jūsų pavydį, jūs esat didžiuliam pavojui. Jeigu jums pavydį, jūs didžiuliam pavojui, jūs norite sunaikinti. Nu, aš nenoriu laivę šitai tiršinės spalvas, bet
bet mokymuose ar kultūrų jūs išgirsite visą tiesą. Bet iš tikrųjų jūs noriu sunaikinti, kai jums pavyzdė. Tokia realybė. Reikia žinoti. Astė? Taip, turime įdomų čia variantą vieną. Parašė žinutę ne mum į bendrą, bet vienas žmogus dalyvis parašė kitam dalyviui. Dabar negali nukopijuoti čia kažkokią situaciją. Tai tiesiog, jeigu parašėt netyčia kitam žmogui, užduokite tą klausimą mum atėję, jeigu esate narys arba narė, nes aš nematau vardo, ten iPhone parašyta, naujas pasaulis, toks vardai tokie įdomus. Tai va, tai nematau jūsų vardo, nežinau, ką kreipiuosi, tai tiesiog, jeigu jūs esate Aliansų narys ar narė, tai parašykite mum linko at Aliansų, mes užduosime tą klausimą, Jevgenijus. Jo, pirmadienį atsakysiu, pirmadienį. Sekmadienį, Jevgenijus, sekmadienį. Oi, sekmadienis. Sekmadienį. Sekmadienį 9 valandą, taip. Taip, tai tada susitikimuose sekmadienį atsakysime tos klausimus. Jeigu esate nenarys, labai kviečiam prisijungti. Vis tiek galite mums parašyti, gal atsakysim kažkokiam laive ar kažkur viešoje dviejai. Gal, bet galim pasileisti teisę neatsakyti. Taip, o dabar turiu dar vieną klausimą, tai ganingas, nežinau, šiaip galima palikti pirmadienį, bet žmogus parašė, manau, yra svarbu. Tai... Tiesiog gal galėsi kažką patarti. Nu, davai, bandom. Taip, rašo merginai, su išklausius savigdos ABC, mano gyvenimo kokybė kyla, supratimas auga, pradėjau mokymus, nes iškau išėjimą iš prastos būsenos, maniau, kad tai buvo pagimdybinė depresija. Tačiau suprantu, kad gyvenu toksiškose santykiuose su narcistu, psichopatu, kiek aš domėjausi. Bandau visai keistis, tyriu, nepriekaištauju, nepavydžiu, nelendu jo reikalus, neklausiu, kur eina, kada grįžt, pati užsidirbu, bandau ugdyti savo moteriškumą. To nebuvo anksčiau, darau taip to, ko nebuvo anksčiau. Bet kuo toliau, tuo gražiau. Kyla agresija, manipulacija, malas, man jau yra kasdienybė. Po tokių, taip, čia viskas aišku, jau reikia bėgti. Labai viską aiškiai matau, ką daryti, ką galėčiau kontroliuoti. Bėgti. Tokį būna. Dabar matau, bėgti. Kad esu nepasiruošusi ir tas... Asti, jau bėgti, jau viskas, jau gana, viskas, jau bėgti, ko toliau, ko greičiau, taip yra. Taip, gelbėtus. Tai žiūrėkit, tai nereiškia, kad jūs visiškai 100% tobula, bet reiškia, kad tai, kas vyksta, jau neadekvatu. Absoliučiai neadekvatu. Nu, absoliučiai, nu, tai kas čia per to? Suprantat, čia net nesvarbu, tiesiog užtenka 2-3 kriterijų, kurie greuna jūsų gyvenimą. Ten akivaizdu, kad ten, jeigu pakviesti į eterį, jis sakytų, ne, aš čia, va, čia, tos istorijos aiškus. Bet čia svarbu požiūris, ką aš apie tai manau. Suprantat? Ne mama jūsų, ne aš. Aš jaučiuosi, jūs jaučiasis, va, tai viskas, viso gero. Jūs taip jaučiatės. Čia nėra, pas mus nėra čia kažkokia tai, nežinau, žaidimas, rodi, kad tu teisius. Supraskite, jeigu jūs taip jaučiatės, viskas. Gali būti ne du adekvatus, normalus žmonės, kurie gali ir, nu, tiesiog ir turės nuostabius santykius, bet kitus. Nes jie kartu netinka viens kitam pagal psichotipą, energetiką, lygius stipriau. Bet kadangi jie to nesuvokia šitų dalykų, jie pradeda ką? Nesamoningai greičiau santykius, kad iš ten iškrysti, išlipti ir taip toliau. Štai kur yra problema. Nėra problemų įrodyti vienas kitam, jeigu jūs pradėsite įrodinėti, aš čia kiekvienas savo teisus. Bet sakau, aš dabar nevertinu adekvatumą, aš nevertinu, dar tu man viskas pas jūs čia idealiai ir teisingai. Esmėdame, kaip jūs jaučiatės. Viskas. Taškas. Santykius ABC, taigi, nu, praeikit dar kartą, dėvė man. Jeigu ėjot, praeikit dar kartą. Nes, nu, visada būna ten pusė kainos, ten super, super turbo akcija, jeigu antrą kartą. Praeikit, nes tam pakeis savę. Visus, kad jūs mokinotės, buvot vienas ant vienas su mokytoju, ne, su mokytojais. Ėjot. Ištrūkot, pamiršot ir vėl tą aplinką tą patį. Ar reikia aplinkos tinkamos? Nu, tai va taip. Ačiū, Jevgenijau. Tai, kaip rašė, yra praėjusia Vyrdos ABC, tai santykių ABC. Tai reikia santykių ABC. Noriu pasakyti dar vieną dalyką, svarbu labai, kokia yra naujovė Aliansium ir toks pakeitimas, gal ne visi dar žino ir girdėjo, tai
Mes bendraujam sekmaniais, atsakinėjom žmonių klausimus, todėl labai kviečiam į narystę. Jeigu dėl kažkokios priežasties negalite prisijungti prie bendruomenės, mes turime naujieną, tai yra Telegram kanalas. Jis vadinasi Aliancijų mokymai ir atsakymai arba karštoji linija. Tai pavyzdžiui, jūs įsigysite santykių kursą, jums iškils toksai klausimas, galite jį parašyti, sitraukti telefoną, parašyti jums iškilusią situaciją, apibūdinti, va, ką žmogus ką tik padarė, mano atsintės meilės žinutė. Tiesiog va, yra kažkokie dalykai ir Jevgenijus į tos dalykus reaguoja, atsako balso žinutę. Tai jums pilnai išsamei gausite atsakymą apie tą situaciją. Viskas daroma tam, kad jūs kuo greičiau gautumėt rezultatą savo. Taip, ačiū, labai išsamiai pasakėjai. Tai draugai, jums žinau, kad komanda parinko tikrai tokį variantą gerą, labai santykių batsai įsigyti, vieną koją žengti į tą suvokimą, 100+ temų, tai čiupkit, nes jūs matote, kas vyksta šiame pasaulyje ir išlaikyti savimi, išlaikyti savus šalia, atpažinti jos, yra instrumentų, bet reikia juos turėti ir žinoti. Todėl viskas jūsų rankose, nuo manęs tiek šiandien, visiems gražus vakarų ir pasimatysim mokymuose. O komanda viską papasakos, kokias pas mūsų čia akcijos, sąlygos ir pirmin, tik pirmin. Draugai, viskas jūsų rankos. Ačiū už gerus klausimus. Iki. Ačiū, Evgenijau. Ilona, klausimą užsirašom. Ačiū, kad nuėjavot. Evgenijus jau pabėgo. Jeigu yra klausimas, susirašom į sekmadienį, nes jūs esat narė ir būtinai susitiksim už kelių vadinų ir tą klausimą jums atsakysim. Taip, o mes dabar ką žadėjom, padarykim, ką žadėjom. Taigi noriu pristatyti, matosi, dar turbūt nesimato, jau tikriausiai matosi, matote, ne? Kursas, apie kurį kalbėjo Jevgenijus, tai santykiai ABC kursas, net 16 pamokų, virš 30 valandų mokymų. Šis kursas ypatingas tuom, kad tai yra ne tik santykiai tarp vyro ir motens, tai yra santykiai plačiaja prasme. Kursas trunka 2 mėnesius, jūs turėsite prieigą prie įvykusių mokymų archyvo, tai yra atsidarinėję pamokos, jeigu kažkas pas mus ne sistemai nesimokinote, tai tiesiog į savaitę 2 kartus, po 2 valandas atsidaro pamokos ir jūs gaunate užduotis, gaunate informaciją ir einat augat tobulėję. Čia įdėjom pamokų santrauką, ką Jevgenijus kalbėjo, kad yra per šimtas įvairių temų, tai čia yra tik tai pamokų pavadinimai, jūs matote. Ir jeigu dabar skaitote, noriu tik tai pasakyti dar vieną dalyką, kuom dar ypatinga šis kursas, jog šį kursą veda Jevgenijus žmona. Tai yra ne jo vieno pamąstymai, bet į tą pačią situaciją, į klausimus sureaguoja Jevgenijaus žmona, tai yra moteriška atsvara jam ir matome situacijos sprendimus arba kaip elgiasi masto iš vyriškos ir iš moteriškos pusės. Kas vyksta šiuose mokymuose, kokia nauda gali būti jums, kokius įgūdžius jūs galite pagerinti. Pirmas dalykas yra empatija. Antras dalykas yra bendravimo palaikymas, gebėjimas palaikyti pokalbį su kitu žmogum. Pozityvus asertyvumas, tai reiškia, jog mokate pasakyti komplimentą, pasidalinti gerumu. Negatyvus asertyvumas, mokate priimti kritiką. Konstruktyvi kritika, tai yra sugebėjimai išsakyti kritiką kitam žodžiu, žmogui, ne kažkokiu vienu sakiniu ar dviem, bet su pagalba, kaip tai padės jam išspręsti kažkokią problemą. Na ir be abejo bendradarbiavimas, tai bendro tikslo siekimas. Tai yra tokie įgūdžiai, kuriuos lavinate, mokotės būtent šitam 2 mėnesių kurse. Kaip suprasti, ar jūs turite gerus santykius? Tai va, yra keli dalykai, kas turėtų būti geruose santykiuose. Tai pasitikėjimas, tarpusavio pagalba, sąmoningumas, įvairiapusiškumas, atvirumas ir sugebėjimas, pavadinimas sunkus santykiai, bet tiesiog sugebėjimas dirbti su žmogum, kuris galbūt jums nepatinka.
Tai va, kaip ir sakiau, čia yra ne tik vyras ir moteris, bet tai yra apskritai santykis su daiktais, santykis su pinigais, santykis su pasauliu ir santykiai darbe, aplinkoje, kurioje realizuojate. Ne visą laiką galime pasirinkti, ne? Tėvus, kaimynus ir tai nežinom, ką gaunam, kai įsigijom kažkokį tai būstą, bet kaimynus galime pakeisti, bet tėvų, pavyzdžiui, pakeisti mes negalime. Tai reikia išmokti su jais bendrauti, gyventi, ypač jeigu santykiai pašlyja, kažkas nesiseka. Tai šis kursas ir yra apie tai, apie tą savitarpio pagarbą ir mokėjimą kurti darnius santykius. Specialus pasiūlymas jums, tik šiandien, tik dabar, ne 30% nuolaida, vietoj buvusios kainos 419. Aš pasidalinu į čatą mokymų kurso nuorodą, galite paspausti, nueiti, nuolaida yra pritaikyta, jinai bus aktyviai iki rytojaus, tiesiog turite keletą valandų, valandą įsigyti. Jeigu yra kažkokių klausimų, prašau, užduokit juos dabar. Na ir rezimuojam, tai yra 2 mėnesių kursas, 16 pamokų, pamoka po 2 valandas apie, dar yra ten bonus tokie dalykai, tai žodžiu, visas šitas didelis turinys dabar už ypatingai specialų kainą. Tai tiek nuo manęs, laukiu jūsų klausimų. Ir kol jūs galvojate ir rašote, noriu parodyti, jeigu man tik pavyks dar pasidalinti vieną tokį įdomų dalyką. Rodo kažkodėl man. Gal ir nepavyks. Nes aš atskirai turiu tas temas, tiesiog praeičiau, bet jų yra tiek daug, kad aš tiesiog nesudėjau viską. O, radau. Gerai, ar matosi? Tikiuosi, kad matosi. Tai čia yra pamokos su visom temom. Galima pasižiūrėti, kiekvienoje pamokoje yra kiek temų. Čia vat Genijos žmona kalba. Apie vedybinės sutartis, apie kodėl moteris lieka vienišos, kas tai yra moteris, kokia jos energija, kokia jos talentai, kas yra vyras, kaip jį motyvuoti, kas vyksta su vaikais, kaip juos ugdyti, kaip ruoštis vaikams, kokios patirtys kenkia. Vyras ir moteris kartu, harmonija, savimotivacija, gėda, kokius klausimus užduoti, kaip pasiskirstyti pareigą šeimoje. Ilona Černy išpasakoja apie pozityvumą, kaip išlikti kaip pozityviam, kaip pasitikėti savimi, kas tas yra vidinis išorinis grožis, kaip rasti harmoniją, kaip išlaikyti savęs, šalia savęs vyrą ar moterį. Toliau kalbama apie šeimą, apie skyrybas, apie vyriškus, moteriškus darbus. Dar daug visko. 11 pamoka. Darbas, veikla, kaip suderinti, kas yra tas talentas, kaip įtakojame darbuotojus, koks yra efektyvumas darbe. 12 pamoka. Kalbame apie santykį su savimi, aš ir mano kūnas. Kokios maisto medžiagos reikalingos, mitybos piramidė. Kas ištinka mirtis po mirties, žodžiu, fiziologiniai vyrų ir moterų skirtumai. Tada yra vieta, kur jūs gyvenate, santykis su vieta, ar jums patinka ten, kur jūs esate, kokie yra tikslai, kaip galite įtakoti viens kitą. Toliau kalbame apie santykį su pinigais, tai kas atsitinka, kaip jūs leidžiam, kas tai pinigų energija, kaip jinai įtakoja, kaip pinigai sąveikauja su mumis, ką labiau myli pinigai vyrus ar moteris. 15 pamokoj Ilona Černyš kalba apie moterišką moterį, kokie jinai yra, kas tai yra ta meilė savo, kaip reaguoti į kritiškus komentarus, kaip rasti idealų vyrą moterį, kokios savybės, moterų savybės atbaido vyrus ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir galiausiai plačiai išeiname į santykį su visu pasauliu. Tai vat kaip reaguoti į pasaulį, koks yra požiūris, kas tai yra progresas, laimė.
kodėl serialuose tiek daug laimingų žmonių, kaip pasirinkti mokytoją ir dar daug, daug, daug naudingos informacijos, santykių tema. Tai va, tai prabėgom, labai galingas kursas, labai daug visko įdėta. Na ir tų, kurie pasirinks pasinaudoti šiuo mūsų pasiūlymu, turės tikrai nuostabų laiką mokymuose, na ir rezultatus gyvenime. Taip, tai ar yra kažkokių klausimų? Visiems viskas aišku. Nu, nuostabu. Tai ką, draugai, jeigu klausimų nesusiformuoja, kviečiame prisijungti prie šito kurso, kaip sakiau, yra geras pasiūlymas, tai tiesiog nedvejokite, nes retai darom tokį pasiūlymą, turėsim tik dabar, tik šiandien, tik tiems, kam reikia. Todėl priimkite sprendimą, jeigu pajutote vat, šito webinaro, iškilo kažkokių klausimų, situacijų. Nežinau, dvejojat ar padės, galit parašyti man asmeniškai, Messenger'į, Facebook'ą, gal yra kažkokia situacija, kažką nukreipsim, padėsim. Kitas dalykas, nepamirškit, ką pasakiau apie Telegram kanalą, tai tiesiog jūs turėsite savo mokytoją, savo telefone, visus, kas prisijungs prie šių mokymų, mes pridėsime į tą grupę ir galėsite, kaip šiandien uždavinėt klausimus, taip juos užduoti, kada jums reikės, kada eisi tos mokymus. Gerai, tai matau, kad rašot ačiū, tai ką ačiū jums, kad dalyvavot, kad išbuvot iki galo, matau, per 20 žmonių vis dar mus stebi. Tai tie, kas nariai, pasimatom sekmadienį, kas nenariai, kviečiam į mokymus ir įsigyti narystę aljansim. Na ir jeigu turite kažkokių klausimų, būtinai mums parašykite, atsakykite į laiškus, kuriuos mes jums siunčiame. Ir būtinai spręsite tą situaciją, jeigu jums jau iškyla. Tai ačiū labai Viktorai, ačiū Ilonai, kad papuošėt mūsų šį vakarą, kad buvot kartu. Na ir pasimatysim su jumis sekmadienį. Iki malonaus ir gražaus likusio vakaro. Ate.